Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Kalba Vilnius, čia Andrius Užkalnis ir čia mano laida Žinių radijoje. Studijos telefonas 2431-431, Vilniaus kodas 85. Šiandien laidoje stilistė ir visuomenės veikėja Agnė Gelavičiūtė. Agnė, ačiū, kad atėjot. Sveikas, Andrius, sveiki visi. Norėjau jūs anksčiau jau pasikviesti, bet jūs negalėjot, todėl kad gimdėt vaiką. Tai kiek dabar, nedaug laiko praėjo ir vėl jūs trasoj? Nu, 5 savaitės praėjo, tai gal ne taip 100% toj trasoj, bet kažkiek tai taip. Gyvenimas tęsiasi. Vat ir norėjau klausti, jūs man atsakėte, o gyvenimas pasikeitė kiek nors ar ne? Gyvenimas pasikeitė, iš tikrųjų, tai turbūt, nu, 100%, todėl kad mano laikas nebepriklauso man, bet kiek įmanoma, aš kažkaip bandysiu toliau egzistuoti šalia tų pasikeitimų. Nes aš esu kažkada tai parašęs tokį straipsnį ir paskui aš atsimenu, Kristupas Krivickas labai pasipiktino, kai aš parašiau, kad kai vaikas būna, tai yra kaip nuosprendis. Ta prasme, vat, nu, minimum 18 metų, jisai tau dabar ir tu nuo jo niekur nepabėgsi, niekam neatiduosi ir niekas tau to nuosprendžio nebepakeis. Toks jausmas ar jausmas, kad dabar mano yra saulutė? Pasakysiu taip, iš esmės, tam tikrą prasme, tai yra nuosprendis. Ta prasme, kad aš gyvenime nieko nebijojau, absoliučiai nieko. Aš nebijau likti be pinigų, aš nebijau būti viena ar ten dar kažko, tai nežinau, nieko nebijau. O dabar jau aš suprantu, kad nuo šiolė aš bijosiu visko. Iš kitos pusės, kai tu saugia žmogus priemi tokį sprendimą, tai tau yra didžiulis džiaugsmas ir viskas. Tai kartu ir vargas, ir džiaugsmas. Ir nes čia nekit, nu, kaip čia pasakius, meluoti, kad čia jau nesibaiginti laimė. Tai yra begalinė atsakomybė. Tokių žmonių kaip jūs arba tokių kaip aš ir šiaip žmonių tokių, kurie yra viešoje erdvėje ir sako dažnai, ką galvoja ir ne taip kaip kiti, klausia, kaip jūs gyvenat pats. Atsiprašau, labai dažnai tą, ką galvoja kiti, tik tai garsiai, supranti? Aha. Tai va. Aš šitą visą laiką sakau, bet manim žmonės netiki. Aš sakau, kad tai ką aš parašau, tūkstančiai žmonių galvoja patys, bet jie to nepasako. Aš visiems duodu pavyzdį, kai žmonės stovi prie bankomato ir kažkas tai stovi priešais jūs ir ilgai krapštosi to, kad jisai negali pasižiūrėti lipduką, jisai kiša tą kortelę. Kortelę galima įkišti 4 būdais, bet jisai bando bet kurius, nes nepasižiūri, kaip teisingai reikia. Už nugaros stovi žmonės ir kunkuliuoja ir šnypšia. Galima tiesiog ore matyti, ką jie galvoja. Bet kai tu esi vienas, kas parašo apie tai tada prasideda trypimas kanopų. Tada jau tu esi vienintelis blogas ir tu, reiškia, nepakantus esi vienintelis. Ne, nu, man atrodo, kad žmonės, žinai, tiesiog kažkaip turbūt gėdinasi savęs, pasakykime taip. Buvo toks laikotarpis pas jūs, kai jūs... Sakykime, tu bus paprašiau kažką. Čia laidoj tai reikia taip solidžiau. Čia privaloma. Gerai. Neprivaloma, aš paprastai taip darau. Aš esu aiškinęs nekartą toje, kad jeigu pašnekovai vienas kitam sako tu, tai dažnai klausytojas jaučiasi, kad jisai yra iš šono. Trečia, supratau, gerai. Čia draugelė atėjo maždaug šnekėtis. Kai atsisėdot ir pagalvojot, kad maždaug kaip yra mano, ką aš darau su savo gyvenimu, gal man reikėtų ne taip, ar niekada nebuvo tokių abejonių? Turbūt tokių abejonių, kad nebūtų, tai reikia būti kokiu ligotu žmogum. Man atrodo, kad kiekvieną kartą tu kažkaip vertini save ir labai dažnai galvoji, ką tu darai su savo gyvenimu, kaip reikėtų daryti, ar tu esi teisingam kelyje. Ir sakykime, pagrindė šitie apmąstymai, tai tikriausiai buvo mano praeitam dešimtmetyje, nuo 20 iki 30. Tai tada nuolatos, aš vis kiekvieną dieną turbūt reikėjo galvoti apie tai. Šiandieną aš labai aiškiai žinau, kokiu keliu einu, kokiu tikslu siekiu ir man jau tokių rimtesnių, kaip čia pasakyti, abejonių nebūna. Aš pasu pasirinkusi, sakykime, ganėtinai agresyvų būdą reikšti savo mintis ir savo poziciją, bet, na, tai toksai būdas ir tiek. O vertybės, už kurias aš kovoju, yra labai aiškios ir, tiesą sakant, labai tradicinės. Jums dažnai tikriausiai sako, kad už to būdo tai ir vertybių nesimato.
Nežinau, tie žmonės, kurie manęs negirdi arba girdi iškreiptai, dažniausiai patys turi rimtų problemų su vertybėm, tai man nelabai svarbu, ką jie sako. Ir jiems tikriausiai kuola ant galvos tašyk, jiems taip. Taip, labai įdomus dalykas, kad tarsi rinkdamas, taip tą vadinamą nenormatyvinę leksiką, diskutuoti vairiais klausimais su žmonėmis ir rinkdamasi grubę jų šnekat, aš neku tokia šneka, kokia šneka jie, vis dėlto dažnai suprantu, kad jie vis tiek negirdi, kad kad kai kuriems žmonėms neegzistuoja jokia kalba, kad jie suprastų elementarius dalykus. Ant tiek elementarius, kad net, sunku pasakyti. Ta prasme, pavyzdžiui, kad suprastų merginos, pavyzdžiui, kad su banditais gyventi yra negerai. Nu, kaip tu jai paaiškinsi? Pasirodo niekaip. Pasirodo niekaip. Ar pasirodo tu švelniai aiškin, kad turėtų? Pasirodo niekaip, nes kaip neseniai buvo, kai neseniai vienas leidinys parašė, kad kažkokios mūsų atlikėjos gyvena su nuteistais banditais ten ir panašiai, tai tos atlikėjos paaiškino paprastai. Nu, tai moteris, ir ypač kol jinai meilužė, yra neatsakinga už vyro darbus, nebent tik iš žmona. Ai, o kai žmona, tai jau atsakinga. Taip. Ten buvo tas dalykas, kai jūs pakankamai, kaip prieinamai paaiškinot, ar ne? Ta prasme, ką jūs turite meni prieinamai? Ta prasme, aiškiai žodžiais paaiškinau. Aiškiai žodžiais paaiškinau, kas yra kas. Ir... Nes jūs, kai aiškinat, jūs nesakot, kad galima taip, o galbūt galima ir kitaip. Taip. Jūs sakot, kad taip galvoju, yra gerai, taip. O tai blogai. Nu, todėl, kad... Tarsi kalbu apie labai tokius aiškius dalykus. Pavyzdžiui, galbūt visą laiką galima rasti tą pilką spalvą, bet yra vietų, kur tos pilkos spalvos yra labai mažai. Pavyzdžiui, būti prostitutė yra gerai ar blogai? Nu, man atrodo, yra blogai. Kodėl blogai, jau galim diskutuoti. Aš nesakau, kad tos moteris reikia nuteisti, arba kad netstiko kažkokia nelaimė, kad jos tokiomis tapo. Bet mes tarsi visi žinome, kad nu blogai. Nu, mes visi žinome, kad nenorėtume, kad mūsų vaikas atsidurtų tokioje situacijoje, ne? Tada viskas aišku, blogai. Tai ką čia nais toliau vinioti? Arba jeigu yra žmogus prostitutė, tai ir jis yra prostitutė, o ne dar kažkas. Aha. Tai man atrodo, kartais įvardinti tuos dalykus tikrais vardais yra labai teisinga. Nes vat štai ką žmonės labai mėgsta, viską apipinti daugybę visokių malonybinių žodelių, kažkokių atsiprašymų, kažkokių tenai stupinėjimų. O tai teršia eterį iš principo, supranti? Todėl, kad nelieka vietos tikrai žinutėj. Taip, visi bandydami tarsi neįžeisti arba įžeisti subtiliai, taip toliau, nežinau, mulina praranda laiko skirtą normaliam darbui ir taip toliau. Nežinau, man atrodo, kad viskas būtų daug paprasčiau ir galų gale man atrodo, kad žmonės būtų daug geresni. Jeigu jie neapsimetinėtų, nes kai pradeda apsimetinėti, nu, vienoj vietoje, tai baigiasi visur, žinai. Visi meluoja, kad turi daugiau pinigų, visi meluoja, kad yra gerokai sėkmingesni. Žodžiu, iš esmės, nuolatos meluoja, taip sukelia pikti kitiems žmonėms, tai didina visokią tą atskirtį kažkokią, kurios iš tikrųjų neegzistuoja. Ir išeina tas gyvena... išgalvotas jo, bjaurus pasaulis, jo, kurio net ir nėra. Kažkas gyvena prigalvotose turtuose, kažkas pavydi tų prigalvotų turtų ir taip toliau. Gerai, mes turim dar temų labai daug ir mes grįšim po trumpos pertraukos, niekur neikite, likite su Žinių radiju. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje. Čia Žinių radijas, aš Andrius Užkalnis ir į svečius atėjusi Agnė Jagelavičiūtė, stilistė ir visuomenės veikėja, kaip aš pasakiau, toje, kad mes apie stilių nedaug dar šnekėjomės, mes šnekamės apie visuomenę, apie tai, kai visuomenė bendrauja. Vieną dalyką, kurį aš prisiminiau, apie tą tiesų kalbėjimą arba kalbėjimą griežtai arba kalbėjimą paprastai, taip kaip yra. Prieš daugiau negu prieš 20 metus, kai Lietuva norėjo nepriklausomybės, visi tie patys žmonės, kurie dabar
baisisi, o čia, čia reikia gal ir vieną ir kitą pusę. Mes tada žinojom, ko norim. Mes tada žinojom, kad mes norim nepriklausomybės ir viskas. Ir tada daug ten to šnekėjimo ir viniojimo į vatą nebuvo. Bet dabar staiga kažkaip taip viskas pasikeitė. Labai diplomatiškai visi pasidarė. Jo, dabar visi nori pavinioti į vatą. Pereikim prie aktualijų. Dainininkė Justė Arlauskaitė džiazu vakar po koncerto pavarė, ką jinai galvoja apie tuos gopnikus ir jų draugės Vašatkės. Ta nenormatyvinė leksika, jo, jinai jos visus pas... Ten tie, kurie sėdėjo, ten valgė popkornus ar saulėgražas galbūt glaudė. Čipsus, kaip jis reiškia Justė ir, žodžiu, bet čipsus sakė, ir valgė. Sakė, urodai su kiauniam, žodžiu, varykite, iš kur atėję. Ir daugiau nevaikščiokit. Dabar tikriausiai kokias kelias dienas visi baisėsis, kaip dabar negražiai. Dabar vienareikšmiškai jinai bus sudeginta ant laužo, ant internetinių portalų komentarų laužo, nes mačiau šiandieną, kad po 600 komentarų sulaukė šitas tekstas, nu, žodžiu, ir visi jau ištynė jos dainas ir visą kitą. Skaičiau. Bet dabar pasiklausė jos dainas jau ir tie, kurie niekada nesiklausė ir nežinojo, kas man tokie. Atrodo, kad dabar įgyjo dar vieną, šitą nustabį atlikėją įgyjo tiesiog dar vieną spalvą dabar. Ir tai yra labai gerai ir manau, kad charakterio tvirtumas jausdavos ir iš šios muzikos, bet dabar pasimatė. Vis dėlto jis pabandė su urodais ir kiauniam pašnekėti jų kalbą ir jiems kažkaip nelabai patiko. Mes paspėliokim, kas, kaip jie atėjo į galvą, todėl kad aš perskaitysiu klausimą iš skaitytojo Mindaugas Leliunga klausė. Praėjusią savaitę jūs prieš porą dienų džiazu Justė Arlauskaitė sukėlėte nemažą atgarsį viešojo dvieje savo skambiais, skliausteliuose puikiais pareiškimais. Ar Andrius Užkalnis turėjo kas nors įtakos pasirenkant būtent tokį rašymo stilių? Aš klausiu ne taip. Jūs kas nors paprotino, ar jūs pati priėjot prie to raiško stiliaus, kurį jūs turite? Pirmiausia, tai žiūri geras kojinės dabar. Tai jo, ačiū labai. Tai iš tikrųjų, keiktis, pavyzdžiui, man patiko visada. Ką čia meluot? Mes jūs iš Kauno, kaip ir aš. Taip, teisingai. Tai va. O kur jūs Kaune užaugot? Kalniečiuose. Aha. Nu, čia tikrai, kur ten, Slabotka dar kažkai yra? Slabotka yra blogai, Šančiai yra. Kalniečiai tai taip normaliai. Normaliai, bet nežinau. O jeigu rimtai, tai šitas toksai stilius reiškimo aštrėjo su tuo, kad mane labai bandydavo pastatyti į vietą. Ir pasarai dešimtmetį, aš tik kažką pasakydavo, man sakydavo, o tu gal čia reikėtum gal gražiau, gal galėtum čia maloniau, o mane, supranti, tarsi dar tai užkurdavo. Ir kuo daugiau mane bando nuraminti ir kuo daugiau man aiškina, kad taip negalima, tai man čia yra kaip raudona. Taip, supranti, kas yra negalima, kas yra taisyklės, kas nustato taisyklės. Taisyklės iš principo yra sukurtos, aš iš principo aš sakau, kad reikia laikytis įstatymų, čia yra vienareikšmiškai, bet šiaip tokios visokios kvailos taisyklės yra sukurtos, nu, durniams, kad būtų, kad jie žinotų, kaip elgtis, nu, nes savo galvos, kai nėra, tai tas daug lengviau su taisyklėm, supranti, kaip kad ir, pavyzdžiui, žinai, kokiose tenais vestuvėse dėvėti baltą suknelę, nu, tai ta prasme, nes jei nepasakyk, kad užsidėk baltą, tai jinai sumaudimkė ateisiu. Tai va, tai tas stilius taip aštrėjo. Bet tikrai meluočiau, jeigu pasakyčiau, kad neįtakoja kiti žmonės besirenkantis netradicinį saviraiškos būdą, vienareikšmiškai įtakoja, žinai, rašytojai, rašytojus, tapytojai, tapytojus ir kolumnistai, kolumnistus ir feisbukistai, feisbukistus. Įtakoja vienareikšmiškai ir tai yra labai faina. Ta sinergija mane labai žavė ir dėl to socialiniai tinklai yra jėga. Nes visi vienas į kitą atsispindi ir, jo, ir iš gali, kito mokosi. Gali kažkaip koreliuoti, gali prieštarauti, gali bendradarbiauti. Tai yra toksai. Gerai, tvarkoj. Pasižiūrim dar. Agne, klausia Milda Pa. Faini tie žmonės, kurie neturi pavardžių arba ten maždaug kokia nors ten nesakysiu. Aušra nesakysiu. Nesakysiu, čia yra labai jo, Tomukas ne tavo reikalas. A,
Agne, ar pajutot, kad tapot naujųjų supermamų ikoną? Kas yra supermamos, tai mes čia dar pasiaiškinsim. Jumis sakė armija įtakos ištroškusių jaunų moterų, katros ankstesnius lotuliukus ir bučiukus pakeitė į BLT ir NX, o ekologinės problemytės pakeitė rūpestis dėl stiliaus. Tikrai pakeitė, ar tiesiog skirtingos auditorijos? Čia yra labai gerai suformuluotas ir toksai klausimas su razinka, sakyčiau, aha, ir šiek tiek kandantis, bet ir labai stilingas. Kažkas tame yra, kažkokios tiesos tame yra, kad... Net nežinau, kaip čia suformuoti tą... Tos supermamos, jos nėra, jos ne, nėra taip, stabilios visiškai, taip, jos keičiamos yra. Ne, šiaip taip, pirmiausia, įsiaiškinkim, kas yra sąvoka supermama. Uh-huh. Supermama, mes vadiname tas moteris... Kurios sėdi portale supermama LT. Ne, bet, nu, galbūt ir taip, bet dabar tai truputėlį tai yra daugiau bendrinė sąvoka, daugiau tokios moters, kurios interesai susiveda vien tik tai tarsi į vaiką, kurios paskyroje nuotrauka būtinai bus vaiko nuotrauka arba jos su vaiku nuotrauka. Ir kai aš sakau tarsi į vaiką, turiu omeny tai, kad iš tikrųjų didžiąją dalį praleidžia Facebook'e, pavyzdžiui, o visai jo ne su savo vaiku. Nes kad o vaikas negalėtų... ropinėja tenai kažkur. Ropinėja, bet užtat jinai tam Facebook'e visas kitas moko būti gera mama ir liepia eiti. Pavyzdžiui, man tiesiog nulatos žmonės liepia eiti pačiučiuoti, pabučiuoti ar pasirūpinti savo vaikų. Arba o nulatos, užuot rašius. Užuot rašius. Arba, žodžiu, gaili to mano vaiko, kaip čia jam viskas baigsis, žodžiu, su tokia motina kaip aš. Tai čia yra super tos mamos. Ir jos labai dažnai naudoja daugybę diminutyvų, visokių ten šipsenėlių ir visokių to tą... Dar reikia rašyti daugiskaitos pirmojo asmeniu. Užsidėjom pampersiuką, nuėmė laukiu kakakutį, padarėm gražų. Savo įsilavinimo tokio žodinio įsilavinimo stoka, kada jiems pritrūksta žodžių, o tai atsitinka todėl, kad mažai knygų skaitai ir taip toliau, jos užpildo visokiais ženklais ir malonybiniais žodeliukais. Tai va, tai tokios mamos kaip ir nelabai mane mėgsta kažkodėl. Bet vis tiek skaito tikrai. Bet skaito, va čia yra keičiausia. Skaito čia, visą laiką. Tai ne tik skaito, o bando su manim kovoti ir kaip kad kažkada jūs rašėte apie žmonės, kuriuos užblokuojate, tai lygiai tas pats. Irgi, aš kai užblokuoju, tai po to dar ilgai skundžiasi ir pasakoja, kodėl buvo užblokuotas ir taip toliau ir visa kita. Bet tada turi savo kažkiek tai porą dienų šlovės, nes paskui galima rašyti, ilgai, kad mane Jagelavičiūtė užblokavo. Žinokit, kas buvo, nemokėjo jinai su manim ginčytis ir taip toliau. Ne, dažniausiai yra, rašo taip, kad... Ir tada aš dėjau tokį argumentą, kad nebeišlaikė ir užblokavo. Ir jinai turėjo tada mane užblokuoti, jo, nes jai nebuvo jai kur dėtis. Labai greitas klausimas, ar dalyvaus Agnė chorų karų komisijoje? Aha. Aš suprantu, čia suprantat, kodėl tas klausimas? Ne, paaiškinkit. Chorų karuose Vilnių ves... į priekį šūdmaišio choras, ar kažkas tai tokio paaiškėjo. Tai dėl to matyt ir klausė, ar aš dalyvausiu. Ne, nedalyvausiu, kažkaip neįdomus tas žaidimas. O šiaip, jeigu labai rimtai, labai greit noriu pasakyti, aš neturiu jokio asmeninio priešiškumo prieš nei vieną jokio pupytę ar ten dar kažką. Aš turiu priešiškumą tik taip reiškiniu, nesmenybėm. Tai čia nereikėtų maišyti. Gerai, apie kvailius ir tuos, kurie nesupranta, mes dar grįšime po pertraukos, niekur neikite dabar žinios. Po jų grįšime ir kalbėsime toliau su Agne Jagelavičiūte. Niekur neikite. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Čia žinių radijos, aš Andrius Užkalnis ir svečiuose Agnė Jagelavičiūtė. Mes dar turim klausimų, jeigu mes visus skaitytume, tai mes iš čia niekur neišeitume iki vakaro, bet vieną turiu tokį keistą įdomų, aš nelabai netgi ir net pats susimašiau. Rašo Gediminas Gedas, čia tikriausiai Gedas, čia pavardę tokį sugalvoja,
O gal tikrai tokia pavardė? Nu, gal aš dabar būti, koks Jonas apsi. Petras, o ne, pavyzdžiui, žmogus. Sveiki, Agnė ir Užkalnė. Gal turit konkrečių pavyzdžių, kas jūs įkvėpė ir įtakojo pradėti online business? Tai yra rašyt blogus, nuo ko viskas prasidėjo. Kodėl rinkotės mažesnę LT auditoriją, o ne didelę anglakalbę? Klausia klausytojas, tai kad nori pasakyti, kad Anglijai niekas jūsų ir neklausytų ir neskaitytų tenai. Iš tikrųjų, aš tada pirmas atsakysiu labai staigiai, o paskui jūs galėsit atsakyti. Gerai. Nes aš tai ne nuo blogų pradėjau, aš pradėjau dėti internetą jau straipsnius, kuriuos aš rašiau spaudoj, laikraščiuose ir žurnaluose ir tiesiog aš juos norėjau sukrauti į vieną krūvą. O jūs kaip, nuo ko jums internetas prasidėjo? Tuo prasme, dalyvavimas internete. Ne, pirmiausia, tai yra labai įdomus dalykas, kad aš esu žiauriai tokia IT kretinė, man yra visiška paslaptis visokie ten prietaisai, tai vadinami tie internetai, žinai, ir visa kita. Ir aš labai ilgai ignoravau tiek kompiuterį, tiek internetą apskritai savo gyvenime. Ir aš netgi kada po mokyklos studijavau, tuo metu dar visus darbus, rašiau ranką ir netgi buvau įtikėjus, kad man pavyks išvengti kompiuterio gyvenime apskritai. Nu, vienu žodžiu. Ir dėl to nuo Facebook'o aš laikiausi nepaprastai ilgai. Ir aš Facebook'e esu kokius 5 metus, nes aš elektroninį paštą turiu gal kokius 7 metus. Rimtai. Kaip yra įdomu, tai kad aš pats save prisimenu. Aš labai gerai esu, aš prisimenu, kaip aš esu pasakęs, kad kai prasidėjo Facebook'as, Twitter'is ir visi kiti dalykai, aš pasakiau, kad aš greičiau pakeisiu lytinę orientaciją, negu aš Facebook'o paskyrą susikursiu. Nu tai va, matot, išėjo ne visai taip. Nu, bet gal, nu, vat, vienu žodžiu. Negali žinot, kaip apsisukti. Jo, tai vat, man, ir aš kažkaip tarsi bandžiau ignoruoti, ignoravau, o lūžis įvyko todėl, kad aš įstojau Dailės akademiją ir bendravimas su grupiokais tiesiog nepaprastai palengvėjo, turint tą paskyrą. Ir aš ilgą laiką, 2 ar 3 metus, Facebook'e buvau visai kitokiu vardu. Niekas nežinojo, kad tenais esu. Aš naudojau, reiškia, savo tiems tikslams. Bet kažkaip vis ten parašydavau, kažkokį tai dalyką. Tai susilaukdavo kažkokią tai dviprasmiškų nuomonių ir visą kitą man tai pasidarė įdomu. Kol vienu momentu aš supratau, kad o aš noriu, vat, tai aš buvau supykus ant kažkotais. Ir aš supratau, kad aš noriu šitą dalyką, kad išgirstų žmonės. Ir tada aš taigi susikūriau tą jau paskirą savo vardu ir ten papostinau tą šlikštinę, taip vadinamą. Ir pradėjo aukti, ar ne? Ir pradėjo, tada aš niekada nedirbau ant publikos, kaip čia pasakius, ar ten specialinė rinkau kažkokių tai followerių ten ar dar kažko tais. Pradžioj tai buvo tai labai intuityvų ir iš kitos pusės aš Facebook'ą laikau savo dienoraščiu. Čia principinis dalykas. Aš nerašau žmonėms. Taip, jie skaito, bet iš esmės aš, tai yra mano refleksija į aplinką, į žiniasklaidą dažniausiai, sakykime, ir taip toliau. Aš tiesiog rašau, dedu nuotraukas, tai yra ganėtinai sistemingas, sakykime, aš esu tvarkingas žmogus, nemėgstu jovalo nei kompiuterį, nieko, aš ištrinu iš kompiuterio tai, ką papostinu Facebook'e ir taip toliau, kad tai nesidubliuotų, aš nemėgstu tų internetinių šiukšlių, žodžiu, aš tvarkau tą Facebook'e ir taip toliau. Tai yra mano dienoraštis, kurį aš leidžiu skaityti kitiems žmonėm. Tokia. Vat, ir jau jų yra pasirinkimas, ką jie, kaip jie taip bet tiesiog dėl to mane iš karto trumpina, kada man sako, kad tu kažką turi, privalai, ar ten rašyk kanai, rašykite, supranti, atsiprašau. Ne, aš taip panašu tokį patį požiūrį turiu, todėl kad matot, kaip yra. Man yra kai kurie paprastai žmonės rašo daugelį iš tos dalykus labai paprastai, kad tu nerašyk taip, rašyk kitaip, arba ten turi, arba dar kažką tai. Bet yra man tekę skaityti tokių išviniojimų, galbūt ir sudėtingesnių, kur žmonės aiškina, kad tu esi, kadangi viešas žmogus, tave skaito 10 000 ir dėl to tu turi pareigą elgtis taip ir taip, nes tai yra
nes tai yra atsakomybės dalis. Aš esu atsakęs, kad aš jaučiu tą pareigą, bet tik tai aš priimu, mano galbūt vertybės yra kitos negu tavo. Vat, vienareikšmiškai, suprantat, yra tos normos kažkokios susikloščiusios ir tai yra viskas labai gerai, bet tas juk normas ir tas ribas normų mes nustatome patys. Ir dėl to aš, pavyzdžiui, aš tikrai nesijaučiu ir nenoriu jaustis žmogum prieš plauką einančio ar dar kažką. Aš viską darau tik tai vos šalia standarto. Tarpasime truputėlį daugiau, nes aš manau, kad mes galime sau leisti tą truputėlį daugiau, kiekvienas turime kritinį mąstymą ir sau tas ribas nustatome. Čia jau klausimas, ar kažkuris konkretus žmogus nori priimti tas taisyklės ir tada vėlgi pasirinkimo dalykas. Mes bendravėme arba ne? Grįžtant prie tos klausimo dalies, kur buvo prisiminta, kodėl renkatės mažesnę LT auditoriją, o ne didesnę anglakalbę. Aš visą laiką sakau, kad dėl to, kad mano auditorija yra lietuviška, nes Lietuvoje mane žino ir Lietuvoje aš turiu galimybę daugiau padaryti, negu aš pradėčiau nuo kažkokio aguonos grūdelio ir turėčiau pradėti iš naujo, dar nežinia, kaip pasiseks. Jo, čia pasirinkimas, klausimo karjeros, ne, kur tu ją nori daryti, bet o mano atveju, tai čia tas dienoraštis taip ir atsako, supranti, aš mastau lietuviškai, aš esu lietuvė, aš dienoraštį rašau lietuviškai, tai ir čia visas atsakymas. O ar turėčiau aš apskritai gyvenimiškų ambicijų kažkokia būti tarsi įžymybė plačiau, tai būti įžymybė niekada nebuvo tikslas ir nemanau, kad ir tavo buvo. Tai yra visada, iš tikrųjų, normaliai tai būti žinomu yra pasiekmė veiklos, o ne tikslas. Jeigu yra tikslas, tai jis nebus pasiektas niekada. Dabar žmonės mūsų klausosi, tiki ar ne to, ką jūs pasakėt? Ne, manau, kad tikrai netiki, bet iš kitos pusės niekada nejaučiau to poreikio kažkaip kažką įtikinti ir man taip, aš meločiau, jeigu sakyčiau, kad man visai nesvarbu, ką apie mane žmonės galvoja, nes irgi tai būtų liguista, kad jau visiškai taip nesvarbu, bet man svarbu ne tokiam lygmeny, kad ar aš faina, ar ten ar ne faina, man daugiau svarbu, kad... Nu, čia vėl kartojasi, bet kad tos vertybės persiskaitytų, o paskui jau ten, žinai... Jūs paminėjot savo studijas Dailės akademijoje. Jūs studijavot kostiumo dizainą. Tapybą? Tapybą. Aš kostiumo dizainą baigiau anksčiau, o dabar tai aš tapybą baigiau. O kodėl? Kodėl? Tapyba yra meno hierarchijos viršūnė. Tai yra... Ne grafika? Ne. Tapyba yra, kaip čia, visų menų menas. Todėl, kad studijuojant tapybą tu nesimokai paišyti arba tepti dažą arba dar kažką. Ir nu, to irgi principe, mokaisi. Minimaliai. Piešimas dar yra gana stiprus, bet tapyba nieks tau niekada nerodo, kaip neprieina dėstojas ir neprodo, kaip sumaišyti dažų arba kaip potėpį dėti. Niekada. Tapybos studijos yra filosofinės studijos. Iš esmės tu mokaisi mąstyti. O kada tu baigi tapybą, tu gali užsimti bet kurią meno, taikomojo meno rūšimį, todėl kad tu visus pagrindus iš esmės turi. Tai tu gali kurti, tu išmanai spalvas, kompoziciją, viską. O jūs kada nors galvojot, bet pakeisti viską ir atsidėti, sakykim, tapybai? Aš suprantu, kad kostiumo dizainui atsidėti pakankamai sunku, nes nu, nėra tokios didelės rinkos, kad ne, vien tik... Bet, nu, yra tų dizainerio, ne, kurie dabar ne tiek mažai, kurie gyvena iš to, bet iš esmės dėl tapybos galiu tai pasakyti, aš konceptualista daugiau nei tokia vaizduojamoja tapytoja. Ir aš nežinau, ar kada nors galvojau, gal aš per daug ekstravertė, kad būti tiesiog tokia menininkė, sakykime. Kuris sėdės dirbtuvėse. Jo, dirbtuvėse visą laiką tik tai paskirs tam darbui, nes tu negali būti truputį tapytoju. Tai yra truputėlį per rimta, kad tu negali čia, žinai, biški tą padaryti, biški čia vaiką pačiučiuoti, biški čia tą aną padaryti, čia biški aną padirbti, čia biški radijoje pakalbėti, čia biški televizijoje, čia biški patapyti. Ne, tu turi būti 110% tenais. Ir dėl to turbūt nesvarčiau tokios galimybės, nes man
žinai, moteris multitaskinės, man reikia 100 dalykų. Iškart. Čia tas pats tikriausiai kaip negali būti truputį orkestro dirigentu. Nu, tai jo, tai, tai, tai jo, tu turi kažkaip tai visą tai paskirti tam ir, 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 ir man turbūt to būtų per mažai, aš taip galvoju. Galbūt kažkuria prasme aš per daug išsiblaškiusi kaip tokia charakterio prasme, nors aš šiaip nesu išsiblaškiusi. O iš vaikystės prisimenat, kai jūs buvot maža mergaitė Kaune, kai ėjot į mokyklą ir kuo norėjot, turėjot kažkokią svajonę, būti aktorė ar būti... Tai įdomus dalykas, aš niekada gyvenime nesimėčiau ir visada žinojau, kuo noriu būti. Tai nuo pirmos klasės iki ketvirtos aš norėjau paišyti multikus. Ir dirbti su Jūs Multfilme. Konkrečiai darbo vietą žinau, kur noriu. Po to Sovietų Sąjunga griuvo, aš su Jūs Multfilme užsidarė. Ir man tai buvo tokia truputėlį drama, bet ketvirtoje klasėje man teko keisti profilį. Sugalvoti, ko aš noriu būti. Naujų svajonių prisigalvo. Taip, ir tada aš sugalvojau, kad aš noriu būti drabužių dizainerė. Ir nuo ketvirtos klasės iki pat dvyliktos mano visi baigiamieji darbai ir taip toliau buvo susiję su tuo. Aš niekada negalvojau, kur stosiu, aš visada žinau, kur stosiu. Va, o paskui kažkaip viskas pasikoregavo. Gerai, dar vieną trumpą pertraukėlę, mes po jos grįšim, niekur neikit ir mes toliau kalbėsim su Agne Jagelavičiūte. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Čia žinių radijas, aš Andrius Užkalnis ir studijoje su manim Agnė Jagelavičiūtė. Vienas iš klausimų iš klausytojų, Ignas Visgirda. Ar turite patarimų Lietuvos jaunimui, kaip susilaikyti nuo tulžies liejimo internetinėje erdvėje? Tai čia antroji klausimo dalis, man atrodo, mes tai jau aptarėm, nebent jūs norėtumėt kažką... Ne, čia buvo strėlė, kaip tik va ta, kad tarsi aš lieju tulžį. Mhm. Dar labai noriu pasakyti vieną dalyką. Labai dažnai žmonės konkretų kalbėjimą arba tiesų kalbėjimą laiko pykčių. Supranti, čia tai, nu, tai nėra pyktis. Tai yra tiesiog mano nuomonė. Nei jinai pikta, nei nieko. Jinai konkreti ir neapviniota visokiais malonybiniais žodeliais. Automatiškai atrodo, kad pyktis. Nu, tai čia nežinau, kiek galima apie tą patį šnekėti. Ne, tai nėra pyktis. Tai yra kritinė nuomonė. Gerai, nekalbėkime, nes iš tikrųjų apie tą patį nereikia. Apie patarimus jau, jūs kada nors kviečia kalbėti jaunimui, mokiniams, studentams motyvacinės kalbas sakyti kur nors per karjeros dienas? Ne, mane tikrai kviečia ir dabar tai ypač labai daug gaunu tų pakvietimų, tiesiog dabar šiuo metu tai niekaip negaliu jų priimti, bet motyvacinių kalbų aš netrokštu sakyti ir dėl to man aš atsisakau. Aš kažkaip galvoju dar reikia pauginti svorio šitam reikalui vis dėlto ir tu turi labai aiškiai būti pasiruošęs tam, tam reikia skirti laiko tingių. O šiaip jaučiatės, pavyzdžiui, kai jūs bendraujat su žmonėm mokyklinio amžiaus arba studentais, jūs jaučiatės, kad jūs norit kažką tai, kažkaip tai juos truputėlį, nu, kažkuria kryptim stumti? Man vienareikšmiškai, tai yra dabar turbūt pati svarbiausia visuomenės dalis ir aš apie tai visą laiką galvoju. Tik tai aš labai nenoriu, kad mokyklinio amžiaus žmonės mane skaitytų ir aš rašau ir mano pamąstymai skirti visai ne jiems, o jų tėvams. Kitai auditorijai, kuri viską teisingai... Jų tėvams, nuo kurių viskas priklauso, iš esmės, kas bus su šitais žmonėmis. Va, o kaip komunikuoti su jais, aš dar surasiu būdą. Nes tikriausiai, aš nemanau, kad jūs norėtumėt juos mokyti, jaunimą mokyti, kad kaip būti tokiais, kaip Agnė Jagelavičiūtė, kaip būti manim. Kažkokiu tai... Ne. Jūs mokysit tikriausiai arba bandysit kažkokias savybės. Manyčiau, kad žmogus turėtų ryškinti savo asmeninę savybės, savo talentus ir nebijoti savęs, kaip kad tokio, koks jis esi. Ir stengtis tobulesniu už patį save, o ne kažkokiu panašiu į kažką tais. Nes vis tiek nepavyks ir bus blogai ir ne kažką. Bet to jaunimo vis tiek daug pas jūs ateina ir skaityti, ir pakomentuoti. Aš
noriu tikėti, kad Facebookas nėra paauglių erdvė, kaip čia pasakyti, mokyklinio amžiaus žmonėms. Tiesą sakant, juk Facebookas buvo sugalvotas pilnamečiams. Nu, dabar yra oficialiai, jis yra nuo 13 taip, metų. Bet prasidėjo, tai buvo nuo 18 ir iš esmės jisai buvo sugalvotas tam, kad suaugę žmonės surastų su kuo miegoti. Aha, rimtai? Taip teigiama filme. Aha, aš nemačiau to, koks filmas yra? Social Network. Apie aha. Facebooko sukūrimą, šiaip iš tikrųjų labai fainas filmas ir tenais susipykęs su savo mergina Zuckerbergas, į kurią tą Facebooką, iš pradžioj, kad pasityčioti iš tos merginos ir ten taip toliau ir viskas viniojasi vienu žodžiu, iš tikrųjų jie sukūrė tam, kad susirasti su komego. Nors dabar pasidarė visiškai kitoks dalykas, tai yra bendra komunikacija. Tai aš dėl to kažkaip tais laikausiu tos minties, kad vis dėl to tai tenais vaikam nėra ką veikti. Mhm. Kol jie nėra kritiški, kol jie negali atsirinkti, kas yra teisinga, kas ne, tai tikrai, aš nenoriu, kad mane skaitytų tas toksai labai žalias jaunimas, nes ir galų galia dalykai, apie kuriuos aš šneku, jie ir nėra skirti mokiniams. Nebūtinai jie supranta, kas prie ko ir taip, kaip taip. Interpretuoti. O ką šiaip galvojate apie, jeigu palyginat save, kaip jūs prisimenat save jaunystėje, studentiškais metais arba vyresniaisiais mokykliniais metais? Kaip skamba, kaip jūs prisimenate save jaunystėje? Aha, jaunystėje, nes jau dabar, dabar garbus amžius. Tai jo, nu. Bet pasikeitė kažkiek tai ar ne jaunimas nuo tų laikų? Aš nestipriai susiduriu su tuo tokiu gal mokykliniu irgi jaunimu dabar, kaip pagalvoju, bet nesu studentišku. Man atrodo, kad jaunimas iš esmės stipriai nesikeičia. Man atrodo, kad jie visą laiką veržlus, kūrybingi ir visą kitą. Ir dabar negaligi sakyti, kad visi sėdi tenais tik prie teliko ir kompiuterius mirkia, nežinau. Aš yra tų kūrybingų labai žmonių visais laikais buvo ir visais laikais buvo žmonių, kuriems ten labai degė į ateitį kovoti už tėvinę ir tiesą. O nėra tokio, kad iš tikrųjų mes pradėjom gyventi geriau ir žmonės, ypatingai ką aš pastebiu, jauni žmonės dažnai, yra tokio, vat, kam dirbti, jeigu galima nedirbti, nes tėvai bet kuriuo atveju išlaikys, galima pasimokyti, pastudentauti, išvažiuot po Europą, maždaug pasitrint keletą va, metų. Va čia yra gal dabar, kaip pasakėte, tai kaip pagalvoju, jo, ten gal buvo mažiau tų merginų, kurios tikisi gerai gyventi vien dėl to, kad Facebook'e gražios nuotraukos. Aha. Tai kažkaip to tikrai buvo turbūt mažiau. Arba tiesiog mes nematėme ir negalėjom žinoti apie tas merginas, nes dabar tiesiog mes apie daugiau žmonių žinome ir matome. O iš esmės gal visą laiką buvo tas pats sunku spręsti, nežinau. Gerai, paimsim dar kokį nors klausimą. Aha. O, siūlau temą jums su Agne, rašo Žaneta Sokolovaitė. Siūlau temą jums su Agne, du įtakingi žmonės. Gal padarytumėt gerą darbą Lietuvai, na gal kokią peticiją ar kitaip rinkt parašus, kad telikė tų pupyčių visai nebeliktų. Bent kalėdiniuose koncertuose, nes nujaus liškam. Visur. O dar chorų karams lyg ruošės vadovauti. Tai įdomu, apie ką aš nekėjom, įdomu ar bent natas žino. Grįžkim prie to dalyko. Čia yra keli iš esmės klausimai. Vienas klausimas yra peticijos. Aš nelabai peticijom apskritai tikiu ir nelabai mėgstu pasirašinėti. Ir jo lapnu, ką jos iš tikrųjų lemia, jos nieko, jos yra patariamojo žodžio, ar ne? Tai tokie, kur patariamieji dalykai gal ne. Man atrodo, svarbiausias yra žmonėms, kurie tuo užsiima, nes jie pradeda gerai jaustis, kaip yra tiesos, bet šiaip aš supratau, žmogus pasiūlymas, šiaip aišku, išsako tą skausmą, kurį jaučia mūsų visuomenė kentėdama. Šitą invaziją, reiškia, visokių moterų su abejotinom vertybėm. Bet tai, ką, jūs už tai, kad drausti? Ne, tikrai, jokių draudimų. Draudimų ne. Ne, jokių draudimų negali būti ir mes čia turbūt nereikia kartuoti, bet iš tikrųjų gyvename laisvo šalyje ir jokių draudimų negali būti, bet kažkas vis dėlto, kai kalbame apie tą mūsų kolektyvinę moralę, kažkas yra vis dėlto negerai. Nes mes tarsi žinome, kad prostitucija yra negerai. Mes žinome, kad negerai dainuoti papais. Mes žinome, kad gyventi su reketyru yra iš viso žemiau, žemo ir taip toliau. Mes visi šitą žinome,
Bet mes labai toleruojame tokių žmonių, reiškia, dalyvavimą viešoje erdvėje ir tarsi tų vertybių platinimą. Tai šiuo atveju nieko nereikia drausti, tik iš esmės, ką galvoja televizija, kuri, kai staiga vyksta skandalas šalia ir paaiškėja, kad kažkokios atlikėjos gyvena su nusikalteliais, po kelių dienų pristatydama šeimos televiziją, po kelių dienų pristato projektą, kuriame dalyvauja, reiškia, tokie žmonės. Nu, man keista. Man keista. Galbūt jie tikisi, kad niekas nepastebės, ar ne? Nežinau. Čia kaip, turbūt, man atrodo, kad, žinot, kame yra veda, čia kaip aš kalbu apie, pavyzdžiui, padirbinių, kodėl blogai nešioti padirbinius ir taip toliau, ir staiga atsiranda labai daug žmonių, kurie nesupranta, kodėl tai yra blogai. Tai aš galvoju, gal vis dėlto realiai mūsų visuomenė yra truputį blogesnė, negu apsimeta, nu, ir visiems yra normalu. Ir tie banditai, ir tos prostitutės, ir taip toliau. Jo, todėl, kad iš kitos pusės... Mes tik vaidinam, kad nenormalu, o iš tikrųjų, tai, žinai, atsit kiekvieno šeimoje turbūt. Visi apsisukia, nueina ir tą pačią klastotę nusiperka ir viskas gerai, nes kas tos autorinės teisės. Jūs kokią nors svajonę iš vaikystės dar turit neįgyvendintą be multikų? Va, tie multikai, tai jo. Kad pasaulyje būtų taika. Kad pasaulyje būtų taika. Visai neblogai. Agne, labai ačiū, kad atėjot, labai ačiū, kad buvot ir atsakinėjot į klausimus. Buvo tikrai labai malonu. Svečiuose buvo Agnė Gelavičiūtė, aš Andrius Užkalnis. Niekur neikit, likit su Žinių radiju. Iki kitų kartų. Viso gero. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.